Labą dieną. Labą dieną. Tai kaip vertinate situaciją su ministru Narkevičiumi? Na, etikos sargai nustatė, kad jis pažeidė etikos taisyklės, bet jis atsistatydinti neketina. O kaip kiti politikai sako, reikia atsistatydinti, o tada jau žiūrėt kaip tenka. Kaip jūs žiūrite ne, tai? Ne dėl šito, ne dėl pietų. Yra beveik sunku įsivaizduoti, kad papietavęs ministras staiga lakstinėtų po salę, sakytų, kamgi aš turėčiau išmokėti už tuos pietus. Antra vertus, ką tada daro mūsų kiti ministrai? Linkevičius nuvažiuoja į Armeniją, tenai pamaitinamas. Nuvažiuoja į, tarkim, į Prancūziją pamaitinamas. Tai reiškia, kad jis paperkamas Prancūzijos ar Armenijos valdžios. Ne, aš manau, dėl tų pietų yra nesąmonė ir gal etikos komisija neturėjo pasirinkimų, nes taip yra įstatymai parašyti, bet čia yra tokia smulkmena, į kurią neverta rimtai reaguoti. O tai tarkim, kaip dabar žiūrėta plačiau į situaciją, vada, būtent premjero ir prezidento ir tie iečių sukryžiavimas būtent dėl Narkevičiaus. Vienas premjeras sako, kad vis tiek tai žiūrim, kad tai gali būti tautiniu pagrindu kažkoks tai, ta prasme, žiūrima skersai vada, būtent į ministrą ir tuos žmonės lenkus, o tarkim, vada, prezidento atstovas sako kitaip. Ne, aš manau, kad šiuo atveju vėl turbūt nusišnekėjo Skvernelis, jei jis sakė, kad yra tas diskriminavimas tautinių mažumų, bet jis neturėjo omenyje prezidentą. Bet jei neturėjo omenyje prezidentą, tai turėjo labai aiškiai tada pasakyti, apie ką jis galvoja. Ar čia konservatai, ar čia liberalai, ar kažkas kitas. To nebuvo. Antra vertus, ir iš viso labai keista, kad šitą klausimą iškėlė, nes dvikova dėl prezidento ir premjero, dėl Narkevičiaus laimėjo premjeras. Jis laimėjo, Narkevičius pasiliko, tai tą klausimą iš vis iš naujo iškelti į dabar sunkiai suprantamas, ko jis siekia. Ir tikrai aš manau, kad savo vėl dar kartą šovė savo į koją. O dabar vėlgi, na, ta prasme, kilus tam dėl to nepasitikėjimo tautiniu ten to pagrindu ignoravimu ir taip toliau, premjero patarėjai pasakė, kad esą Neverovičius, pasisakęs, na, prezidento patarėjas Neverovičius, pasisakęs, kad esą tai yra kaip ten absoliutų nesąmonė ir nusišnekėjimas ir žemas lygis, dabar premjero patarėjai sako, kad kaip taip galima kalbėti. Kaip jūs žiūrite į tą tokį, aš nežinau, patarėjų tada dvikova. Ne, iš viso Lietuvos politikai per daug kalba. Prezidentas per daug kalbėjo, kai minėjo, kad čia buvo 20 įdarbintų partiečių, jų nebuvo. Vėl tada iš kitos pusės ilgiai tenai perdėta retorika ir reikia prisiminti, kad kai žiniasklaida kalba su žmogumi, jie ieško naujienų. Ir naujienų yra tai, kas anksčiau nebuvo pasakyta. Tai jo labiau, kad jie yra toks iššokantis dalykas, tai žinai, kad tą žiniasklaidą panaudos. Tai aš manau, Kubilius darė tą klaidą, iš dalies daro Nausėdą, iš dalies daro Skvernelis, skuba kalbėti apie klausimus, apie kuriuos jie turėtų nutilėti. Geriau, kad dabar patarėjai ginčiasi, negu prezidentai ar premjeras, bet būtų geriau, kad patarėjai truputį nutiltų, nusiramintų. O tai tarkim, kaip žiūrėjot, jūs jau užsiminėte apie tos 20 esą įdarbintų ten tų būtent partijos kolegų. Kaip žiūrėti tą STT pažymą? Kas čia dabar susimovė? Ar STT parengusi tokią pažymą, ar prezidento komanda pasirodo yra begalviai, kurie žiūri tą pažymą ir taip kalba? Aš manau, kad prezidento komanda nauja, dar neturi didelės patirties ir jie truputį suskubėjo. Bet ir pats prezidentas neša atsakomybę, jei jis kalbės apie 20, jis būtų turėjęs turėti sąrašą, pavardę, datą, kai žmogus pasamdytas, koks yra jo ryšys. To nebuvo. Ir vėl toks, kai sakau, toks skubėjimas šitą pasakyti yra ganėtinai kenksmingas ir tikrai nenaudingas prezidentui. Bet reikia prisiminti, prezidentas, jei būtų norėjęs to tautiniu pagrindu diskriminuoti, tai jis būtų galėjęs Narkevičiaus nepriimti. Jis būtų galėjęs pritaikyti, tai žmogus turi būti ministras, jau lietuvių kalba nepakankamai gera. Jei Grybauskaitė galėjo nepriimti ministrų, nes jie teoriškai nepakankamai mokėjo anglų kalbą, tai būtų galėjęs tai daryti. Jis priėmė Narkevičių, nors daug žmonių sakė, kad čia žmogus yra netinkamas. Tai tas staiga tada jį kaltinti diskriminavimu, tautinių mažumų diskriminavimu yra toks piktokas nesusipratimas. O tai tarkim, kaip tada vertinti tą situaciją ir į ką jinai gali išsirutuliuoti? Nes dabar žiūrėkit, prezidentas Nausėda sako, kad Narkevičiaus ministro į prezidentūrą nekviečia ir eina į susitikimus viceministras. Tai kaip tada čia ta situacija? Čia nieko baisaus, reikia prisiminti 97 metais, kai konservatoriai laimėjo rinkimus, Brazauskas dar tebebuvo prezidentas, ministrai Brazausko kviečiami nėjo susitikti su prezidentu. Tai čia nėra tragedija, manau, kad Narkevičius teisingai sakė, svarbiausias bendradarbiavimas yra tarp premjero ir prezidento, o ne tarp prezidento ir ministrų. Bet aš manau, kad ką tai reiškia, kad vis dėlto jau Karbauskis, kaip visada po ginčių bando taip optimistiškai viską nušviesti, sakė, kad jau surūkyta taikos pypkė, o Nausėda sako, kokia pypkė. Ne, dėl principų nėra jokios pypkės. Aš manau, kad jau yra pakankamai tų ginčių, kad dabar Nausėda turbūt laukia rinkimų ir laukia, kai ateis nauja vyriausybė. Ar jūs manot, kad iš tiesų čia taip vat ir nurims, nes vis tiek tos jėtės žvanga ir žvanga tarp premjero ir prezidento? Ne, bet aš manau, kad jie susigaudys. Šitų ginčių niekas nelaimėjo. Kaipgi beaiškintų Malinauskas, kaip beaiškintų kiti premjero patarėjai, čia vis tiek
buvo įsišokimas nepagrįstas ir taip toliau. Kitaip sakant, kaip jau vėl sakė, jei nekaltino prezidentą, jis turėjo sakyti apie kas čia diskriminuoja, kokie konkretus asmenys, su to nebuvo. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.